rinko ir meno, ir psichologijos, ir mėgėjai, mylėtojai, analitikai. Manau, kad bus iš pavadinimų sprendžio, kad bus labai įvairių pranešimų. Vieni gilinsis į meną, kiti į kūrėjo psichologiją, treti apskritai galbūt į psichologiją. Na, pasižiūrėsime, ką pavyks paaiškinti ir galbūt net kokios naujos teorijos metmenis išryškės iš visų pasakymų. Tai va, pirmasis pasisakytojas, pirmasis pranešimas, Juozas Mureika, meno psichologijos ir estetologijos sankirtos prasmių steigties aspektas. Aišku, pavadinimas sunku yra suprasti, bet manau, kad jo išsklaida bus detali, išsami ir suvokima. Ačiū. Tai 20 minučių. Taip, labai sveikinu visus susirinkusius į žingėdžius protus, susirinkusius į pasikeitimą nuomonę. Aš atsiprašau, kad sėdėdamas kalbėsiu. Pati meno psichologijos ir estetologijos sankirta yra iš tiesų, man regis, be galo įdomi. Nu, meno psichologijos istorija yra sudėtingiau ir čia šiandien susirinkusieji tai ją ypatingai turbūt jau įsigilinę ir žino. Nu, kas liečia estetologiją, tai jūsų nuolankus tarnas pradėjo šitą mokslų pradmenis vystyti. Mano monografijoje pajaustos mintys, estetikos virsmas estetologija, aš pabandžiau padaryti istorinę išsudėtą idėjų, kurios tapo pagrindu ir galimybę formuluoti šituo naujo humanitarinio mokslų kontūrą. Vėliau atsirado galimybė, sudarius jau yra vardyną estetikos enciklopedijos, tai galimybė atskirais terminais, atskirom sąvokom pateikti ganėtinai nemažą ekspoziciją sąvokų, kurios sudarytų šito naujo mokslo pamatas. Vėliau vienam solidžiam test šrifte skirtame akademikų dirbutį pasisekė pateikti galėtinai nemažą studiją estetologija glaustai naujo humanitarinio mokslo pamatas. Edukologai šituose pradinyse pagavo labai įdomius dalykus jiems ten tikrai. Ir mane pasakė tada dalyvauti Edukologijos universiteto rengiamoje kolektyvinių monografijų serijoje dvasingumo problematika. Ten pasisekė paskelbti taip pat studijinių darbų porą, trečioje monografijoje, trečioje knygoje parengtas jau spaudą rengimą. Ir viena iš pirmųjų tų monografijų, tai dvasingumo žmogaus pasaulyje, buvo mano studija dvasingumo pasireiškimo prasmė ir konkrečiai visiškai dvasingumas ir prasmė. Aš sieju pajautos konceptą, beje, šitą sąvoką aš konceptualizavau, terminą konceptualizavau, ir jisai tapo, reiškia, pagrindinę kategoriją. Ir pagal analogiją, sakysime, jeigu jūs kiek susipažinęs su logika, pavyzdžiui, logikos dalykų, tai kaip logikos dalykas yra mąstymas, tai estetologijos dalykas, arba objektas, ką tai vadina, yra pajauta. Bet pajauta ne kaip tokia, kaip savaime esantis kažkoks tai dvasinis dalykas,
bet būtent pajautas savo funkcionavimą. Tai procesas ir tam, kaip tam tikras rezultatas, kuris buvo prasmingas. Ir estetikos enciklopedijos specialiai aprašinėjau ir prasmę ir reikšmę, jų santapą, ir prasmė susijęta su asmeniu, o reikšmė su visuomenė kaip bendras dalykas. Ir tos sankirtos prasmės su reikšme arba su vertybėmis jau tampa labai svarbių dalykų edukaciniuose procesuose. Interiorizacija vertybių kitaip neįmanoma kaip per pajautas. Aš tą jau stengiausi įrodyti, kiek galima, ir manau, kad pasisekė. Ir čia sekančioje monografijoje buvo taip pat studijinis darbas, kuris įvardintas yra kodėl turime gilintis į ūkdymų dvasingumą ir su tuo susijusios problemas. Ne vėlgi aš čia duodu tą informaciją, todėl kad daugelis specialiai nesidomėjo ir net nežino, kur tai surasti. Darbas estetologija glaustai ir naujų humanitarinių mokslų kontūrai ties išlėstę akademikų gražučiai. Jisai išlėstęs 300 egzempliorių yra. Ir aš gavau labai daug pageidavimų iš mokytojų, kad išlėščiau atskirą knygelę šitą maždaug darbą arba jų pagrindų, nes tai nėra nepaprastai reikalinga mokytojams, tėvams. Atkreipčiau dėmesį į padėtį mūsų mokslų, humanitarinių šiuo atveju, ir pamastyti patį sulyginimą. 38 metais Antanas Maceina išleidžia monografiją socialinis teisingumas. Spėkit, kokį tiražu šitą monografiją išėjo. Jeigu jūs tam variantą, prieš karinio vizinio variantį neskaitė, tai jums tikrai bus šokas. 2700. Tai pasako labai daug, apie mūsų kompetentingų arba, jau tiksliau, nekompetentingų žmonių požiūrį į mokslą, mokslo laidą ir tikrasias edukacijos problemas, sakysim, kurių sprendimo estetologija yra praktinis dalykas. Dabar apie, jūs suprantat, kad aš per 20 minučių pasakyti galiu nedaug. Dėl to specialiai aš daviau tam tikrą bibliografinės nuotraukas. O dabar konkrečiau, tai turbūt, jeigu mes hipotetiškai traktuosim dalinį, tiesiog mąstymų požiūrį, kad meno psichologija tai tyrinti psichinius individualius procesus santykyje su menu. Tai yra meno kūryba ir meno suvokimas. Sutapimas kiek tai su estetologija šiuo atveju gali būti toks, kad estetologija svarbu meno pajauta. Menas gali būti šiandienų tų metodologijų atsiradę be galo daug, praėdėm amžiai, dabar tiesis, analitinė estetika, turint galvoje ir kitas skirtis. Galima įvairiai ten daug ką surasti, bet ar tai juos tikrą tokį efektą ir atvers perspektyvas platesnėms interpretacijoms. O estetologija ir menas kaip pajauta, tai tada aš turiu galvoję, kad pajauta yra pats svarbiausias, esminis prasmės susidarymo instrumentas, arba aš mes vadinu dvasinė galia, mąstymas yra dvasinė galia, pajauta dvasinė galia, mąstymą tyrė logika, pajauta tyrė estetologija. Tai prasmių susidarymas be pajautos bus šaltas, abstraktus teorinis konstruktas. Jisai, kur šlubuoja visa mūsų, reiškia, ūkdymo teorija,
kadangi manoma, kad reiškia mąstymas yra svarbiausias dalykas, viską racionalizuoja ir kuo daugiau teorijos, kuo daugiau informacijos mokyklų programose, tai tarsi tuo mes paruošim geresnį, tobulesnį žmogų, atvirą vertybėms, atvirą visuomenė, integracijams, visokiam procesams ir taip toliau. Nieko panašaus neįvyksta. Mes grūdam tą informaciją teorinę. Ir paskui žiūrim išėjęs iš vidurinės, o jisai reiškia ir moteris prievartauja, ir vagia, ir ką tik tai nedaro. Dekalogas jam apskritai neegzistuoja. Kodėl tik jis? Tai čia gali būti. Nes vaikus metą šiokiamečius tam tikros šventosios būtybės arba sukapoja savo draugę dalimis, kaip žinot, iš tų istorijų pas mus dėl. Tai reiškia, nebelieka to tikrojo asmens dvasinių stuburų. Jeigu neįgyja prasmių pavidalų vertybės, kurias mes deklaruojame, skleidžiame kaip turi. Ir pajauta būtent yra tas instrumentas, kuris paliečia žmogaus tą dvasinį stuburą. Padeda jam susiformuoti. Ir jeigu žmogus tą vertybę priėmė ir išgyveno kaip savo asmeninį įprasmintą dalyką, jis tada to laikysis. Laikysis, nereikės prievaizdų. Tai bus viduje tas saugiklis nuo visokių tų beidų, ar tai bus globalizmo, ar tai racionalizmo, ar tai visokių kitokių, kurios tos beidos užklupo mūsų šitą amžių. Pats pajautos konceptas, aš jau minėjau, dar pabrėžčiau, kad būtent yra kaip procesas, išgyvenimo procesas, asociacijų procesas, tai, kas yra pajaučiama iki įžvalgos intinai, kuri galioja teorijos plotmėje. Teorijos suvokimas, jeigu kas prisimena tokią mestą frazę dar Gadamerio, kad reiškia, tiesa turi būti pajaučiama. Tai aš apie tai kalbu, kad tiesa turi įgyti prasmę. Kol jinai neįgyja prasmės, reiškia, ir teorijų lygyje, pajauta egzistuoja ir dirba mums to nesuvokiant iki šiol. Pajaučiama, tai yra įžvalgus būdų. Aš nagrinėjau visai lietų būdų. Ekstrasensorinis, sensorinis, asociacijų, jausmų, emocijų, tenais ir taip toliau, iki intuicijų, iki išvalgų intinai. Reiškia, nuosekliai pravedžiau per visą eilę galimybių formuoti prasmes ir atsiveria iš tiesų nuostabus dalykai, kad net ir teorinius dalykus dėstant reikia pasiekti to, netoli, kad turi būti tokia, kad tai pasiektų jį per išgyvenimą. Kad atsirastų įžvalga reikšmingumo jam kaip žmogui, kaip asmeniu tų tiesų. O tų tiesų mes per vidurinių mokyklų programą, reiškia, prigrūdžiam labai daug ir paskui žmogus iš visų nežinau, ką su mums daryti. Tame skaičiuje ir egzistencialijų, kurios pagal mano koncepciją nuosekliai eina, yra ne kas kita, kaip loginė pajautų prasmių, forma pateikiama savo reikšmingumų bendruomenėje. Tai yra individualioji pajautų patirtis įvesta į loginę formą. Tai laisvė, baimė, laimė, teisingumas ir N dalykų. Aš jų apie 20 esu dar maždaug pateikęs. Nu, kaip galimybę parodyti estetikos enciklopedijoje, bet tai jų yra žinia daugiau. Tai dėžia visus humanitarinius mokslus. Tas vertybės, kurios būtent turi būti įasmenintos, įgyjusios asmeninę prasmę, o ne egzistuoti tik tai tuo visuotiniu reikšmingumu bendruomenėje. Tai šitokių mano reiškia pateiktų turininga prasme dalykų santykis su meno psichologija jau galima išvedinėti savarankiškai. Kur ir kiek čia gali būti
praturtinanti estetologiją, pačią meno psichologiją ir kiek meno psichologija gali turtinti ir integruoti galėtume jos kai kurios dalykus į estetologiją kaip prasmių skirties būdų discipliną. Tai aš tiek ir nenorėdamas daugiau užsiminti, nes taip sutilpti reglamentą reikia, beje, reglamentas yra reglamentas. Jeigu galėtų, ačiū, ačiū už pranešimą ir aš nežinau, pasidarysiu, ar vieną kitą klausimą, bet labai klausim, kolegos labai paprašyčiau klausimus formuluoti, be kad taip ir be aiškinimų, taip tiesiog paklausti. Ir taip pat ir atsakyti, ne kaip dėstytojai, kuris turi pusę valandos išaiškinti ir su visais dalykais, bet tiesiog atsakyti klausimą. Tai prašom, kas žiūri, girdžiu tokią, prašom. Jūs minėjote tokį žodį, pajauta kaip instrumentas. Ar galite truputėlį prasvesti šitą mintį? Kaip dvasinis instrumentas užkirbėjo. Jeigu mes einam prie meno arba prie bet kokių humanitarinių disciplinų, tai mes turim niekad nepamiršti žmogaus kaip dvasinės būtybės, turinčios dvasinę prigimtį. Tai yra dvasinė galia, kada ją operuojama, jinai tampa savotiškai dvasiniu instrumentu. Tai aš tada pratesdamas gal irgi vieną klausimą. Kadangi pajauta, kaip jūs sakėte, yra prasmės kūrimo pagrindinis mechanizmas, būdas, ten priemonė, tai šiaip prasmė kuriama apskritai visuose žmogaus gyvenimo srityse, kuo čia išsiskiria tada menas ir kodėl pajauta, kokia specifika to prasmės kūrimo mene, išeinant iš pačios pajautos kaip instrumento supratimo. Jūs užvinot labai didelį klausimą ir labai rimtą klausimą. Mano pozicija, jeigu paaiškite, jau čia tik pozicija, jau aš išdėstyti nevarėsiu. Pozicija yra tokia, kad kas susijęs, sakysim, su estetika buvo ir aš čia daugiau nuo estetikos einu. Tai prie estetikos būdavo einama nuo meno arba nuo grožio teorijos. Aš einu į estetologiją, jinai turi sąlytį su estetika. Sakysim, mano koncepcijoje estetika, kuri daugiausiai tai redukuojama į grožių teoriją, beje, Stoškaus, aš leidau jam parašytą tradicinį estetikos straipsnį, estetikos enciklopediją, kur maždaug šitaip jinai nubrėžta estetika. O aš einu nuo gyvenimo. Nuo realaus žmogaus gyvenime egzistuojančių, kaip dvasinės būtybės. Ir tada pasirodo, kad menas tam žmogaus gyvenime užima savitą vietą, jis turi savitą paskirtį. Tai yra vertybių transliacija pajautos būdais įvairiais. Vertybių transliacija. Ir todėl įprasminimo instrumentu ir gali tapti pajautą. Ну и как же дарать? Галушка. Хорошо.